kiekvieną rytą man padaryti mankštą, nubėgti vieną kitą kilometrą, palysti po šaltų dušų gali ne kiekvienas. Ar daug rytais matome bėgiojančių? Keletą tūkstančių žmonių gyvenvietėje, keliasdešimties tūkstančių sostinės mikrorajone, iš tūkstančio vienas. Yra tradicinė medicina ir netradicinė. Vieni naudojasi vienų paslaugomis, kitų kitų. O kodėl tiek mažai naudojasi trečiaja paslauga? Savo organizmo prigimtinėmis galimybėmis ir rezervais, kurie slypi kiekviename iš mūsų. Todėl, kad sveikaus gyvensenos propagavimo ir kultivavimo valstybė iš esmės neužsiima. Todėl, kad nėra suinteresuotų. Gydytojai suinteresuoti turėti daugiau pacientų ir tai ne tik papildomų rankpinigių tikimybė, tai ir tiesioginio atlyginimo. Prisiminkime, kaip per būtus ėjo gydytojai prašydami žmonės, kad jie savo šeimos gydytojais rinktųsi būtent juos. Farmacijos firmos suinteresuotos, kad ligonių būtų daugiau. Didesnis vaistų poreikis – didesnis. Įstaigos ir organizacijos suinteresuotos, kad daugiau darbuotojų sirgtų gautų nedarbingumo lapelius ir taupytų atlyginimo fondą. Taigi, jeigu visi suinteresuoti, kad žmogus sirgtų, kas gali propaguoti sveiką gyvenseną? Kas gali sulaukti dėlių nemalonumų? Taigi ir propaguoja ją Dainiaus Kepenio sveikuolių sąjūdis, atskiros sveikos gyvensenos mokyklos, ar kitaip besivadinantys sveikai gyvenančių sambūriai. Pavieniai sveikuoliai daugelio laikomi keistuoliais. O iš esmės, keistuoliai yra ne tie, kas gyvena sveikai, keistuoliai tie, kas per dieną porą šimtų metrų ten eina ir tik firmos koridoriumi eidamas į rūkomąjį. Neturime valstybinės institucijos, kuriai rūpėtų sveikatos apsauga. Tiesa yra sveikatos apsaugos ministerija, tačiau ji nieko bendro neturi su sveikatos apsauga. Tai iš esmės gydymo ministerija, o pastaruoju metu, kai vaistai tapo pagrindiniu skandalo objektu, jinai tapo vaistų ministerija. Ir tai nepriekaišta šiandieniniai ministerijai. Pavadinimas tradicinis atėjęs iš tarybinės dravachronienijos. Kaip ir tradicinis požiūris į sveiką gyvenimo būdą. Garsioja tarybinė kultūra buvo daugiau parodinė, su vienkartiniais masiniais bėgimais, kurie neretai sveikatai kenkdavo, o nepadėdavo. Drįšiu pasakyti, kad nepriklausomybės metais sveikai gyvensenai netgi mažiau dėmesio skiria valstybinės institucijos. Nepakankamai jį rūpi ir kūno kultūros ir sporto departamentų, kuriam daugiau rūpi didysis sportas. Tai visai suprantamas. Didysis sportas tarnauja mūsų valstybės įvaizdžiui, tačiau mano manimu sveika tauta gali suformuoti neprastesnį mūsų valstybės įvaizdį. Manau, kad turime nedelsiant keisti valstybės požiūrį į tikrą sveikatos apsaugą ir keisti ne žodžiais, deklaracijomis, o įstatyminė bazė. Manau, kad turėtume pasinaudoti patyrimų tų valstybių, kuriuose gydytojas gauna didesnį atlyginimą dėl to, kad turi mažiau pacientų ir viską daro, kad jam priskirti pacientai, tai yra žmonės, būtų sveiki. Arba patyrimų, kad nerūkantis darbuotojas gauna didesnį atlyginimą, kai sveikai gyvenantis turi galimybę gauti didesnę pensiją ir taip toliau, ir taip toliau. Lietuva irgi turi tapti valstybę, kuri nori, kad jos pilietis būtų sveikas. Manau, kad be jūsų sveikuolių profesionalų patirties irgi neišsiversime. Labai norėtųsi, kad jūs dalyvautumėte tokios juridinės bazės parengime. Mums kartu reikia mąstyti, kaip šiame kontekste reformuoti mūsų švietimo sistemą, socialinę apsaugą, draudimą, sveikatos apsaugos sistemą, kūno kultūros ir sporto departamento funkcijas. Mes jau neturime teisės šio, sakyčiau, vieno svarbiausio mūsų valstybės klausimų sprendimą atidėlioti. Galų gale turime rimtą precedentą. Šiandien sukanka 75 metai, kai buvo išleista Vydūno knyga Sveikata jaunumas grožė, tapusi lietuviško sveiko gyvenimo būdo klasika. Taigi mes turime tautinį, teorinį sveikos gyvensenos pagrindą. Padėkime ir įgyvendinti. Linkiu jums didelės sėkmės ir viliuosiu sulaukti paramos. Tai mūsų visų bendras reikalas, už kurį mums bus dėkingos būsimosios kartos, suvokia, kad brangiai kainuoja nesveikata ir lygis. Ovacijos. Pagalavo parašyti, ar reikėjo žinti per rinkiminę kompaniją tą. Tiksliai.